Van draugauti pakvietė Kristupas, Simona ir Elžbieta. I saw the wife greeting me from the window with Vietnamese black t-shirt and even the husband was wearing the same t-shirt and I was so surprised and happy and I was like, oh my god. I can't imagine. I was speechless. Van liko sužavėta šeimos staigmenos ir visus pakvietė į kulinarijos studiją, kur šiandien išmokys gaminti vietnamietiškas vištienos salotas. Vos pradėję gaminti, Van, Kristupas ir Simona greitai randa bendrą kalbą. We have been there. We enjoyed it. Amazing. Yes. 7 years ago. Yeah. 7 years ago. Wow. We spent 6 weeks in Vietnam. Oh, okay. Traveling from south to north. Started really? From Saigon, and it was really very interesting experience. Nice. Svarbi to, ką praleido medaus mėnesį, tom, kad tai buvo pirmoji tokia ilga ir rimta kelionė. Beveik 2 mėnesių trukmės po tą šalį, kur daug laiko praleidom, daug kaip dabar pasirodė, kad daug daugiau vietų aplankėm už pačią Van. I feel really honorable when they told me that I reminded them of the honeymoon and the good time. Besišnekučiuodami nauji pažįstami tęsia salotų gaminimo procesą. Kristupas nori jam patiktą užduotį atlikti kuo geriau. How should I slice it? Can you slice like as small as this, you know, like very small? No, like this. Yeah, long and very thin. Oh, I feel sorry because it was the most difficult job. But he did it really well. He completed it without any complaints. Vietname medaus mėnesį praleidusi pora neabejinga ir šios šalies virtuvei. Mėgstamės vietnamietišką virtuvę. Stengiamės sau pasigaminti, pakankamai dažnai pasidarom. Bet tokių salotų, kur padarė Van, kur kartu darėm tas salotas, tai mums buvo naujiena. Tokių mums neteko ragauti Vietname. Saldžiarūkštės vištienos salotos paruoštos. Laikas jų paragauti. Skanaus. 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 And in Vietnamese, chúc ngon miệng. Chúc ngon miệng. Chúc ngon miệng. Yes. Be galo smagu tai ragauti čia, Klaipėdoje, Lietuvoje. Ta tikros vietnamietės rankų prisilietimą, vietnamietišką skonį, labai labai.